Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai, o šiandieną kalbuosi su socialdemokratų darbo partijos pirmininku Gediminu Kirkilu. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, paviešintas prezidentės Eligijaus Masiulio susirašinėjimas, tai jūsų manimu yra, kaip sako valstiečiai, skandalinga ir netoleruotina, ar visgi normalu, nieko blogo, normalus bendravimas tarp politikų, kaip teigia Gabrielius Landsbergis? Ne, tai čia mes iškart ir pamatėm, kad kaip kas komentavo, tai pro prezidentinės politinės partijos kaip konservatoriai liberalai bandė visokiais būdais pateisinti oponentai, kaip dažniausiai čia kairieji ir socialdemokratai, mes tai aišku kritiškai vertinam, bet aš manau, kad šitoj istorijoje tai yra labai paprastas senai demokratijos žinomas būdas, ypatingai tokiem aukštiem vadovams kaip prezidentas ar premjeras, reikia susitikti su žiniasklaida, su pačiais ne vienpusiška žiniasklaida, bet įvairių žiniasklaidos atstovais ir tiesioginėme atėrė atsakyti visus klausimus. O mes jau čia vertinsim. Dabar bandoma kvestionuoti, gal čia buvo tie laiškai, gal nebuvo, neprisimenu ir taip toliau. Tai, o dėl stiliaus, tai žinot, kiekvienas turi savo stilių. Rinkėjai vertina. Rinkėjim galbūt net ir patikdavo. Griežtas toks prezidentės stilius, man taip pat pasirodė vienu metu. Bet kai tas atsidūrė popieriui, nu, šiuo atveju elektroniniuose laiškuose, tai tas atrodo nu, keistokai. Aš tokių, pavyzdžiui, laiškų nerašau. O gavęs gal esate? Ne, aš prezidentės nesu gavęs. Nesate, nes jūsų kolegos yra gavę, štai Algirdas Butkevičius, jis patvirtino, kad iš tokio pašto yra gavęs. Buvo premjeru, jis taip gavęs, aš nesu gavęs. O kai jūs buvote premjeru, tuo metu prezidentas buvo Valdas Adamkus, ar vykdavo kažkoks panašaus pobūdžio susirašinėjimas? Ne, tikrai nevykdavo. Esant reikalui, mes labai greitai susitikdavom ir ne kartą, kartais net ir po kelis kart per dieną. Ir vakare neoficialiai pasitardavom. Buvo labai daug susitikimų. Bendravimas buvo paprastas, nereglamentuotas niekas, kaip dabar čia pirmadienis ar kada, tai ten turi dalyvauti. Buvo labai daug neformalių susitikimų. Nebuvo reikalo rašyti laiškus. Tiesiog nebuvo reikalo. Tokie buvo santykiai, kad jie buvo nu, ne per laiškus. Gal vieną kitą ten išsiųsdom, bet tikrai laiškais nebendravom. Žinutė vieną kitą, taip. Na gerai, bet tarkim... Dažniausiai betarpiškai. Sakykim, kad jūs bendraudavo tiesiogiai, bet kažkokio panašaus turinio ar būdavo, vat, na, tarkim, jeigu mes lygintume su tuo, kaip prezidentė Dalia Grybauskaitė, ką aptarinėja, kaip tai aptarinėja tuose laiškuose. Nu, jeigu jūs tą turinį turi tą patį apie visokius ten žygius pas visokius verslininkus, tai tikrai tokio nebuvo niekada. Tokio turinio pas mus nebuvo. Arba, sakykime, ten tam tikros nuomonės išsakytos apie tam tikrus politikus. Prezidentas Valdas Adamkus yra labai korektiškas žmogus ir jisai vengdavo tokių vertinimų, kažkokių ypatingai kategoriškų. Net jeigu ir vertindavo, tai labai jau inteligentiškai, sakyčiau. Tai man to požiūriu. Tai gerai, ką jūs norit pasakyti, kad tas, sakykime, ta tokia retorika pasirinkta, dabartinės šalies vadovės, jinai yra kiek per stipri, per aštri, ar kaip čia pasakyti? Nu, lyginant su mūsų bendravimo stiliumi, jeigu jai lyginti, nu, galiu net ir lyginti su Brazausku anksčiau, tai aišku, tokios tarp mūsų niekada nebūdavo. Mes, aišku, ginčydavome, čia buvo daug ginčių, įvairių buvo sudėtingų dalykų, Valdas Adamkus kartais... Sakydavau, nu, pavyzdžiui, buvo tokių labai ginčių didelių, nes prezidentas tada Bušas pasiūlė mums paimti keletą kalinių iš Guantanamo. Jisai pasakė, ne, niekados to nebus, nors jisai, aišku, kaip žinote, turėjo labai gerus santykius. Jisai išreikšdavo savo emocijas. Visokių, mes su juo dalyvavom vadovų taryboj, būdavo emocijų, bet jos buvo tikrai, nu, tikrai ne tokiam lygiai, kaip čia dabar mes iš tų laiškų matom, gal čia mes tik tai dalį tų laiškų matom, nežinau. O kaip jūs tai galite, nu, kaip jūs tai aiškinate, kaip jūs turit kažkokį, nežinau, savo atsakymą, nu, kaip gali paaiškinti, kiekvienas žmogus turi savo stilių. Jūs manote, kad tai yra stilius tiesiog, ir galbūt tą stilių šiek tiek dar ir paskatino ir sustiprino sėkmė rinkimas ir populiarumas. Daug kas matyti teigia prezidentė, kad tai labai patinka žmonėm. Tai čia visi tie prieš tai buvę politikai, jie ten kažką tai labai aptakėjo, čia vat tiesiai kirsta aštriai. Galbūt, tas gal ir paskatino, nežinau. O galbūt tai yra, kaip ir vat prezidentė komentuoja, tai yra Eligijaus Masiulio gynyba.
šiuo atveju. Kad tai yra Eligijaus Masiulio gynyba, tai visiškai akivaizdu. Čia nereikia būti labai išvalgiu. Aišku, jisai dabar yra tokiai padėti, kad jis naudos gynybai, bet ką, kas jam atrodo. Jo labiau, kad čia man atrodo šiek tiek gal ir teisėtvarka padarė šiek tiek tokių klaidų, kažką bandydama išimti. Manau, kad jis tą daro galbūt ir paskatintas advokatų savo, kad gynyba tai čia aišku, su tuo sutinku. Bet gynyba šiuo atveju nenuima kitų klausimų, kurie čia vis tiek lieka. Gynyba, taip, aišku. Kurių, ką jūs turime? Dėl stiliaus, dėl kitų, dėl to, kas ten pasakyta. Bet jūs sutinkate, kad prezidentas nėra kažkoks tai, nežinau, beribiai visatoj pakybės valstybės pareigūnas, kuriam neturėtų rūpėti ir jis neturėtų domėtis tam tikrais reikalais, kurie susiję su valstybės valdymu, nes netgi 98-ųjų konstitucinio teismo nutarime yra nurodoma, kad mūsų valstybės valdymo formai būdingi ir kai kurie mišriosios pusiau prezidentinės valdymo formos ypatumai. Tai tokia pusiau prezidentizmas Lietuvoje kaip ir įteisintas konstituciškai, tai gal čia nėra peržengtos ribos? Ne, nu sunku pasakyti, čia ribos peržengtos. Nes be to mes ir visus rešinėjimo nematom, mes matom tik kai kurios epizodus. Čia gal ir gali tai būti, kad jie ištraukti iš konteksto, bet aišku, valstybės vadovas turi teisę bendrauti. Stilius čia yra jo reikalas, kiekvienas turi savo, Merkel turi vieną stilių. Sakysim, prezidentas amžinasis Kačinskis, kurį pažinau, turėjo kitokį. Jo brolis, beje, nors jie broliai diviniai buvo dar toks, ypatingai aštrus buvo. Tai tą labai gerai matai, bet vis tik tai čia ne tame vis tik tai esmė. Reikia atsakyti labai aiškiai, kaip aš ir sakau, tiesiog susikvė žurnalistus. Tokią formą naudojama daugelis šalių, Amerikoje. Ir kur tik tai norit, ir prezidentai, jeigu įkliuvai tokią situaciją, susirinka visus aštriausius žurnalbėje, aštriausius būtent, kad jie užduotų tos klausimus, kurias kelia visuomenė ir patys žurnalistai. Ir į tai reikia paprasčiausiai atsakyti, tiesiog nelaido, arba bent jau spaudos konferencijų. Bet kas iš to, tai atsakė. Prezidentė atsakė, kad tai yra gynyba, kad taip ji kartais tai galėjo... Tai spaudos konferencija? Lietuvos televizija atsakė nacionaliniam transliuotojui, dotuojamam iš valstybės. Nu, ar to neužtenka jūsų manimu? Ta prasme... Ne, užtenka galbūt ir užtenka, bet dar kada sakau, tokioje situacijoje reikia atsakyti į visus aštriausius klausimus, kurie gali kilti. O nemanot, kad čia Seimas turėtų atsakyti tam tikrus klausimus? Buvo iš karto kalbų, kad reiktų kurti komisiją, išsiaiškinti, kaipgi buvo skiriamas generalinis prokuroras dabartinis, kokios tos peripetijos? Nu, jeigu kalbėti apie komisijas, tai vienintelė komisija, kurią aš matau, kur čia gali būti, tai galbūt dėl generalinio prokuroro. Aš manau, kad tokios diskusijos Seime vyks. Čia klausimų yra. Nes galbūt Seimas per savo parlamentinę kontrolę čia galėtų kur kas daugiau nuveikti, negu, kaip jūs sakote, prezidentė sukvietusi žurnalistus. Bet pirmą reikia sužinoti jos nuomonę. O tai jums jinai nepakankama dabar, kokia ji yra? Dabar jau daugiau, bet kai jau su jumis kalbėtis, dar nebuvo jokių atsakymų. Dabar jie tik tai pasirodė. Taip, jie vienokie ar kitokie yra. O jeigu kalbėti apie komisijas, taip. Bet aš apskritai galvoju, kad šitas Seimas jau per daug komisijų sukūręs, šiek tiek nevėliuojasi viskas. Mes kūrėm komisijas, jos taip pat egzistuoja, kažkus klausimus iškelia, kažką į spaudą išmeta ir po to taip pat be jokių rezultatų. Tas nelabai patinka žmonėm. Daugelių žmonių, man dabar, ypač kuriant partiją, teko susitikti su daug rinkėjų ir būsim mūsų narių, tai jiems atrodo, kad mes tik tai komisijomis užsiimam. Tai gali būti taip, kad Seimo nariai vengs tą daryti. Dėl kiekio komisijų ar dėl kažkokių kitų priežasčių? Ir dėl kiekio, ir dėl kitų priežasčių, ir dėl to, kad prezidentė dabar jau tampa netokio aiškių veikėjų, aiškių į rinkimus daugiau neįs nedalyvaus. Gal ir dėl to, aš nežinau, bus įvairių. O jūs esate tikras, kad neįs nedalyvaus? Nu, konstitucija. Turime į prezidento, tai taip, bet bus dar visokių rinkimų. Na, jūs, pavyzdžiui, esate Europos reikalų komiteto pirmininkas ir turbūt jaučiate tas nuotaikas, kokios yra Europos Sąjungoje. Prezidentės pavardė minima, kai kalbama apie naują Europos vadovų tarybos vadovą. Taip. Na, bet kuriuo atveju, manau, kad Lietuvai būtų naudinga turėti Europos tarybos prezidentą vadovą. Mes tikrai nesielgtume, aš tikiuosi bent, kad taip kaip Lenkai, kurie balsavo prieš
Donaldą Tuską, nes atėjo kita politinė partija, politiniai oponentai ir jis, nu, čia, aišku, Lenkija atrodė gana juokingai. Tai ar vienoks ar kitoks politikas, jeigu jis turės tokias aukštas pareigas, nors jis yra gana simbolinės, bet kiek tai Lietuvoje tikėtina jūsų manimo? Tai yra pakankamai tikėtina, nors konkurencija, kiek aš dabar žinau, padėti yra pakankamai aštri, bet kyla klausimas, kuris yra šiuo atveju mūsų prezidentai naudingas. Naudingų aspektų, kad niekada Europos Sąjungoje nei vieno institucijoje nevadovavo moteris, nu, išskyrus Mogherini, kurie aukščiausias pareigas, ko gero, turi, bet vis tik tai nėra nei Europos parlamentų, nei komisijai, nei vadovų tarybai. Anksčiau vadovų tarybos nebuvo tokios postos, vadovaudavo pirmininkaujantį šalį, dabar yra taip. Tai šitas klausimas yra keliamas, dabartinis kontekstas yra palankus moterų politikų iškėlimui. Bet ar pati prezidentė jūs man jau nori tikrai vykti dirbti? Nu, šito aš nežinau. Tai jau aš jūs ir klausiu, gal jūs girdėjęs kažkokiu tai konkretesniu? Ne, šito aš nesu girdėjęs, bet to tai atsitiks jau gerokai po pasibaigusių prezidentų mūsų rinkimų, kažkur bus kitų metų rudenį. Bet turint galvoje prezidentės ryšius ir įdirbį, jinai gali būti tarp kandidatų. Aš to neatmešiu. Apie kandidatus prabilom. Teisingumo ministerija vis dar dirba be vadovų. Be vadovo, tiksliau sakant, ir Giedriaus Danieliaus kandidatūra buvo bendras jūsų ir valstiečių sutarimas. Nebuvo patvirtinta šita kandidatūra? Nu, panašu, kad šita kandidatūra pateko tarp šitų, matyt, politikos girnų tokių, vat, tai galimos tos informacijos greičiausiai. Aš taip įsivaizduoju, dabar jau įsivaizduoju, tada man buvo labai keista, kad advokato profesija neleidžia dėl to, nu, čia yra nelabai europietiška, pasakyčiau. Man taip atrodo. Nes, gerai, nu, bet kas toliau? Nu, kas toliau? Mes tikinom žmogų, kuris irgi norėjo išbandyti savo šitose pozicijose, politinėse, prieš tai buvęs įvairiuose teisėtvarkos, teisėsaugos pareigose ir aukštose. Ir manau, kad buvo geras kandidatas, tiesą sakant, po to, kai jis tapo kandidatu ir su žurnalistais susitikdavo turbūt ten kasdien ar kas valandą. Ir iš žurnalisto aš girdėjau įspūdį, daug kam atrodė, kad tai yra kompetentingas žmogus, jaunas, norintis daryti karjerą. Jį atmesti tik dėl to, kad jis yra advokatas kažkurioje tai byloj, tai reiškia sieti tą advokatą su ta byla. Jis šiuo atveju tik tai daro savo darbą, nes matot, kokią mes žinę, tokių nepaskirimų pasiunčiam advokatų bendruomenį, kad jų darbas yra kažkoks keistas. Tai jau viskas, nebėra šito taip, kandidato, bet kas toliau, ar jūs turit kažkokį kitą numatymą? Taip, mes turime keltą kandidatų pasiūlę, taip suprantam, po tokio nesusikalbėjimo, sakyčiau taip, jeigu taip švelniai pasakyti. Ir kiti išsigasta, nu, bet mes turime, aišku, kandidatų, jie yra jau pasiūlyti, manau, kad dabar vėl iš naujo reikės tą pačią procedūrą, patikrinimą ir panašiai, ir jis aišku bus pasiūlytas. Bet čia yra jūsų kandidatas? Taip, čia mūsų kandidatas. Turiu omenį socialdemokratų darbo partijos, taip, ir čia koalicijos kandidatas? Čia mūsų kandidatas. Jūsų. Taip. O tai yra žmogus iš teisininkų? Iš teisininkų, taip, aišku. Su politika susijęs, nesusijęs? Na, kol kas ne, bet bandys save politikai. Gal, jeigu tiks, jeigu bus sutarta, suderinta. Aš tiesą sakant, nelabai sutinku su tais komentarais, kurie sako, kad čia yra valstybės vadovo teisės labai didelis. Yra veikianti vyriausybė. Ir vyriausybė ir valdančioji koalicija už savo teikiamus kandidatus po jų patikrinimu prisima atsakomybę. Nemanau, kad reikia vis tik tai trukdyti, patvirtinti. Bet čia gal netrukdymas, čia gal, ką, sakykime, prezidentas daro šioje situacijoje, yra tam tikra atsvara ir kontrolės. Ne, viskas tvarkoja, bet turi būti argumentai. Argumentų šiuo atveju, Danieliaus atveju, aš nematau. O tuo naujojo kandidato atveju, kokie jau šansai? Manau, kad tikrai nebus. Nu, jau būtų labai. Ką tu domeni, nebus? Paskirtas nebus? Ne, manau, kad nebus panašių argumentų tikrai. Kad atmestas? Kurie buvo, taip. Mhm. Nes vis tikrai 2 mėnesiai teisingumo ministerija be vadovo dirbo. Ten yra daug klausimų, beje. Įskaitant ir mūsų tai, kas susijęs su Europos reikalų komitetu. Gerai, ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Visą geriausią.